Tai sveikinam su pergalė ir rezultatyviausias rungtynės ir didžiausias skirtumų. Ir vėl nuskriudė tą pačią komandą. Pasaulio pieno žvaigždės, trejas rungtynės. Ar žinojot, kad varžovai žais tik septynės, ar turėjot kitą planą? Jo, žinojom, kad Pasvalys žais nepilnos rotacijos. Jau jie rungtynėse su Alytuje turėjo nepilną rotaciją. Pamatėm šiandien, kad Kuksiko nėra, bet nu, čia yra jų problemos. Mes sprendėme savo. Manau, kad šiandien labai žaidėjo paėmė tas rungtynės rimtai. Vis tiek mums tai likė LKL'as dabar šiam sezonui ir koncentruojame šiandien. Tai yra geriausiai manoma treniruotė. Labai geri skaičiai, 31 asistas, 7 prarasti kamuoliai. Visi žaidėjai dalinosi šiandien kamuoliu, visi 8 žaidėjai dvigubose numeriuose. Evaldui 2 taškų pritruko, bet esmė, kad ir gynyboje dar šiandien pasibandėm nemažai skirtingų sistemų, kad duot biški varžom tų namų darbų. Ir patiem kažką pasibandyt ir ką. Sveikinam žaidėjus, organizaciją ir fanus. Šiandien gal nesusirinko pilnai, bet atidirbo. Ir laukiam jų šeštadienį vėl pilnos salės. Adui Šimoniui nesuteikė progos. Adas su mumis gal mėnesį nesitreniruoja. Jisai žaidžia play-offus dabar nacionaliniai lygoj. Ir Adą šiandien pasikvietėm tik dėl to, kad būtume 10 žmonių registruotume. Nes Markusui davėm poilsio, taip pat ir Margo davėm poilsio. Tai dėl to mes jo ir nežaidėm, nes jis dabar nuo mūsų šiek tiek yra nutolęs, susikoncentravęs į ryto antrą komandą. Kai tenai sezonas baigsis, tada jisai grįš pilnu pajėgum pas mus. Kaip Gorgiamas jums atrodo, kaip jis įvažiuoja? Iš toli pataikė šiandien ir stogą uždėjo, ir iš pokrepšio, ir baudas susimėtė? Visų pirma, Justinas mums kelia treniruočių, pradėkime nuo treniruočių, treniruočių lygį kelia ir energiją kelia ir tas mums visų pirma iš jo, tai yra didžiulė pagalba iš jo. O polime, gynyboje, rungtynėse, kiekvienose soli, kiekvienom rungtynėm, mažais žingsniukais, bet jisai irgi mums padeda daugiau ir daugiau. Aukšto lygio, aukštos klasės žaidėjas ir tikim jo ir žinom, kad bus dar geriau. Bet svarbiausia, kad jisai duoda mums to fiziškumo, kažkokių veiksmų antrame aukšte, kažkiek tų kitokių spalvų. Grįžtant prie čempionų lygos, ten kokios komandas mes matydavom čia šitoje arenoje ir kokios va dabar jums liko? Ar ką darydavot su tom kietom vadinamom komandom? Pritaikot kažką dabar žaisdami va čia va, su LKL likusiom komandom, ypač su turnyro lentelės outsideriais? Jaučiat, kad iš to turnyro pasiėmėt gerą tokį bagažą, gerą įdirbį ten pasidarėt? Jaučiam, kad tikrai paaugom, tiek treneriai, tiek žaidėjai iš to turnyro, ypač iš pamokų, kurias minėjau konferencijose. Ir aišku, kažką naudojam, kažko matom, kad jau neveikia, tai kažkur ir naujovį ieškom, eksperimentuojam kažkiek, gal nelaikas tą kovo mėnesį eksperimentuot, bet visą laiką mums treneriams ir pačiai komandai žaidėjams norisi geriau. Mes negalime tokias rungtynės eiti su mintimi, kaip nors laimėsime. Mes turime eiti su mintimi, kad mes turim tobulėt, mes turim gerinti įgūdžius, gerinti komunikaciją, gerbt fanus, gerbt patį save. Ir varžovus. Ir varžovus, be abejo. Tai nesvarbu, čia prieš ką žaisim. Pasvalys nėra tokia silpna komanda, bet tiesiog jiems dabar nesiseka su rotacija, su sveikatos problemom, su traumom ir ką darysi. Bet mes turim spręsti savas problemas, jų turim nemažai ir stengiamės tą daryti kiekvieną dieną. Su Utena, balandžio 1, žaidžiat jau ir Margiris bus, ir Markusas bus. Markusas 100%, Margerį bandysim penktadienį jau pajungti treniruotės ir žiūrėsim, kaip viskas jam sekasi ir jeigu viskas tvarkoja, jeigu visa treniruotė atidirb su mumis, tada aišku žaidžiam į šeštadienį, nes jo labai reikia.